Mano mielas medinį draugę. Ar Jūs girdėjote, kai vyriausiasis rinkimo komisijos narys Liūtauras Ulevičius patrolino darbo partijos pirmininko pavaduotoją Vytautą Gapšį? Ką padarė Gapšį? Ne Gapšį, Gapšį, Ulevičius patrolino. Per kur? Kas per kur? Ulevičius patrolino per Facebook. Nu, nu bet tai kas tas patrolinti yra, nesuprantu. Ką? Nu, tai čia, palauk, tai čia, čia, čia pa, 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 pat ratinti virtualiai ar čia kaip? Ne, nu, nu bet jums tik vieną galvoj, kur patrolinti savo ilgą nosį? Patrolinti reiškia paerzinti. Tai palauk, tai čia dabar taip, trolina, ne? Ir tuo pačiu metu dar ir erzina? Tai ulevyčius, aš kaip suprantu, čia gaunas kaip koks virtualus iškrypimas. O tai nuo kada į kapšys toks? Gapšys. Na, nu, nesvarbu, bet kada toks? Nu kada toks? Koks? Trolis. Nu, kapšys ne joks netrolis, nu kas ta vira? Ji tik tai patrolino. Supranti, paerzino, paglumino. Net paglumino? Eik tu savo. Jo, ja. ateina šitas kapšys, kapšys į partiją susirinkimą, sėdi pilna jaunų šitų. Von Žutaičių, atu velai visas ištrollintas. Na. Nu. Nu, nėra kur atjudėti, suprant, kažkaip ne fainai dar. Viktoras atėjo, sakau, nu ką, mumis trolis, kaip jau tiesi, lėšai užpakalį dėl visko. Įva, matai, kaip gavnasi. Jūs neteisingai supratot, gapšui nuo trolinimo nieko neatsitiko. Neatsitiko, ne? Neatsitiko, jo? Atiko jis tada į prokuratūrą kreipėsi, ką? Nieko neatsitiko, viskas buvo puiku malonu, jo, o, o Ulevičių reikbaust. Jo, vis tik buvo gerai Sovietų sąjungoje gyventi. Nebuvo nei sekso, ne. nei trolinimus. Nu tai nebuvo ir darbo partijos, nebuvo ką patrolinti. Žinai. Tais laikais tai tik tai su vyrintojas galėjo dujų vamzdį patrolinti.